Alio, mano vardas Agata Kristina. Nors draugai mane vadina arba paslaptinga detektyvinė istorija. Tikiesi sugauti vagį su šituo žaisliuku? Čia kamera. Agata Kristina, tikra detektyvė. Mano detektyvinis jausmas kužda, kad tas Vincentas įtartinas. Ji narplioja rimtą bylą. Šokteli važiuodama. Tai vadinama kiškio šuoliuku. Kiekvieną kartą jį sutikus man pradeda sukti vidurius. Ar nepamiršai, kad turi sučiupti vagį? Žinoma, ne. Aš dirbu. Agata Kristina ieško tiesos. Ar ji gali pasikliauti savo detektyviniu jausmu? Prisijunkite ir kartu su Agata Kristina išsiaiškinkite didžiąją paslaptį. Kodėl tai padarėjai? Kaimynė šnipė. Žiūrėkite kino teatruose. Žaidimas baigtas, ponė Makaronė.